Valdas Rakutis, namas. Sveikas, Algi. Sveiki visi, kas mus prenumeruojat, ačiū, kad remiat. Ir šiandien laivynas, kaip būtų keista, LDK laivynas ir abiejų tautų respublikos laivynas. Ir taip, ir taip. Mhm. Nes nesenai šventėm gražią sukaktį Klaipėdos žygio na, ten 98-osios metinės. Kaip tik teko dalyvauti 23 metų. Renginiuose. Jo, 23, už dviejų metų bus labai graži sukaktis. Na ir jūrų skautai Lietuvos švenčia tą dieną. Reiškia, yra tokia jūrų skautų išskirtinė šventė, kurio sausumiečiai nešvenčia tik tai jūrį. Na ir kažkaip galvojo, kaip čia mes galėtume irgi prie to prisidėti. Ir prisidėti tokiu būdu, ko mažiausiai visi tikisi, tai pašnekėti apie senąjį laivyną. Apie senąjį laivyną. Nes visiems taip maždaug aišku, kad nieko mes šiandien neturėjom, viskas ten atsirado tik tai tarpukarį ir tai tik tai vienas laivas buvo ir tas pats ten paskui reiškia. Tai tas laivas tikrai buvo ir aš labai džiaugiuosi, kad man teko dalyvauti ekspedicijoje ten jo ieškant ir identifikuoja, tai čia mano gyvenimo buvo na, ypatingas o, tai toks dalykas. Iškart paklausiau, radot? Jo, radom. Uh-huh. Radom, padarėm tas, kad nuskanuotas nuotraukas, patvirtinom, kad tikrai tas laivas. Antanas Smetona. Antanas Smetona, jisai tuo metu koralas jau vadinosi, nes 45 metų pradžioje jis tik nuskendo, jis visą antrą pasaulinį karą ten prakariavo. Uh-huh. Ir tarp kitko įdomios operacijose, kaip paaiškėjo. Už sovietus, aišku. Nu taip. Uh-huh. Tai va, bet dabar gal kalba būtų truputėlį apie ankstesnius laikus. Ja. Nes mes labai didžiuojamės Lietuva nuo jūrų iki jūrų. Bet kartais nelabai suprantam savo valstybės imti, kas tai yra, ypatingai, kada mes jau esam artimesniuose santykiuose su Lenkija. Mes matom žemėlapį, bet kartais neįvertinam, kad tai svarbu, nemanom, kad tai mūsų. Mhm. Nes, pavyzdžiui, Lenkams Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra jų valstybės dalis. Bet lygiai pagal tą pačią logiką mes galim Lenkijos karalystę taip pat laikyti ir kitas žemės, kurios tuo metu priklausė abiejų tautų respublikai arba nuo jos priklausė, tai reiškia ir Livonija, ir Prūsija. Taip, Lietuva su Prūsija gal neturėjo kažkokio ten vasalinio ryšio, bet Prūsija buvo. Taip. Tai mes, reiškia, turėtume va, tuos dalykus išsiaiškinti, tuo labiau, kad tai, kas atrodo savaime suprantama, kad jeigu yra koks nors Gdansko laivynas, tai čia jau Lenkija. Jokia ten Lenkija.